Kalbiname Tomą Kurlį ir pakalbėkime apie SKM Electrolux ekipą, kuri pradėjo pasirodymą dviejose A divizionuose. Tomą, jūsų pirmą galbūt apie vakar dienos rungtynes, gavote tam tikrą čempionišką krikštą prestižiniame U18 čempionate. Turbūt taip ir tikitės, ar ne, kad bus sunkios rungtynės? Be abejo, tai mes žaidėm prieš čempionus, kur turi beveik visus rinktinės narius ir jeigu jie praeitais metais finale tiesiog be jokio vargo tapo čempionais, tai natūralu, kad mes tik atėjo į lygą ir susitikę dar praktiškai neturėjom draugiškų varžybų su lošimas. Manau, kad tikrai pagal savo galimybės ir neturėjau nei vieno priekaštą savo žaidėjimą. Iš tikrųjų, plius taupiau kelis lyderius, tiek Gubertą Pivorį, tiek Matą Mačiauską, kurie turėjo prieš tai keletą varžybų su MKL komanda, taip kad manau, kad tikrai tas krikštas tikrai, manau, pavyko. Na, šiandien jau buvo situacija priešinga, jau jūs tapote tie, kurie apšildė šių metų diviziono naujokus iš Marijampolės, kaip vertinate šias rungtynes? Na, pirmiausia, tai Marijampolės komanda patekusi į šitą divizioną neteko savo lyderio, kuris perėjo Kauno Žalgirio dublerių komandą, tai be abejo, jiem yra sunku iš tikrųjų, bet šiaip aš tikrai labai džiaugiuosi vaikinų darbu, iš tikrųjų tikrai labai daug dirbo, labai daug perėmėm kamuolių. Tikrai dirbom gerai aktyviai gynyboje, galbūt kas daug kas nesisekė, bet šiaip vaikina tikrai palyginus suvošė gerai, bet aš sakiau jau ne vieną kartą, kad jie vasarą tikrai labai daug dirbo iš tikrųjų šitie vaikinai ir jie turi būti geroje sportinio formo ir jie yra tikrai gerai. Taip pat jie šiandien, šiais metais manau, kad jie pasiruošė tikrai jau eiti aukščiausio, link aukščiausio tikslų. Na, be abejo, visi pasitikėjo, kad visų rungtynių metu nepaisant rezultato taikyti aktyvę labai gynybą. Kodėl? Nu, todėl, kad vaikinai iš tikrųjų ir dabar daug maždaug krepšinės, bet aš labai noriu, kad jie kiekvieną kartą dirbtų aktyviai, kad jie bandytų kiek galima daugiau aktyviai gintusi, daug kamuolių galbūt bandytų perimti, bet na, čia jie neturi teisės atsipalaiduoti, jeigu nori žengti į priekį, nes neturim žiūrėti rezultatų. Kaip vertinate komandos naujokus ir tie, kurie grįžo po traumų, kurių minėjai ir Julių Vaitkų? Julius Vaitkus tikrai palyginus atrodo neblogai, tik aišku, jam dar trūksta žaidybinės patirties. Jis nuo vasario mėnesio nežaidė, čia yra tik tai jo antras varžybos, tai be abejo kažkur trūksta teisingesnių biškį sprendimų priėmimo, bet aš manau, kad tas tikrai ateis. Ir kalbant apie naujokus, Matą Reklaitį, Matą Mačiauską ir Darių Ramoną. Dominiką Ramoną. Jo, iš tikrųjų neblogai, ypatingai džiaugiuosi Matu Macijausku žaidimu, jis labai progresuoja, bet aišku, dar reikia daug dirbti, bet tikrai stengiasi vaikinas ir iš antro diviziono atėjęs, šiandieną jau neleidau žaisti dėl to, kad jis žaidė tris varžybas iš šalies, bet vakar šio žaidimo esu tikrai labai patenkintas. Jisai tikrai klauso, labai tobulėja, manau, kad ateity gali išaugti neblogas žaidėjas. Kaip jums viskas klausosi? Daug rungtynių su įvairiomis komandomis, ar sunku viskas spėti? Nesunku, įdomu. Ačiū, dar kartą sveikinimai. Dėkui.